Kauno technologijos universitetas jau netrukus savo absolventams įteiks diplomus. 100 geriausių gaus ne tik juos, bet ir sertifikatus liudijančius, kad būtent jie pateko į 100 geriausių universiteto absolventų sąrašą. Jų gyvenimo aprašymai karjeros centro duomenų bazėje bus pažymėti projekto logotipu, priskirti geriausių absolventų duomenų bazėje, tai padidins ir jų, jei bus geriau matomi, lengviau randami duomenų bazėje, o atsispausdinus savo gyvenimo aprašymą, tiesiog jame bus žymė, kad jie dalyvavo projekte ir laimėjo. Ir tada birželio pabaigoje ir Liepos mėnesį pakviesime laureatus į mokymus ir seminarus. Projekto organizatoriai siekia, kad visų fakulteto absolventai turėtų lygias galimybės patekti į 100, todėl atrinktų absolventų skaičius proporcingas fakultetą baigusių studentų skaičiui. Daugiau norinčių buvo dalyvauti atrankoje, daugiau negu pernai, ir šiek tiek galbūt matosi tendencijos, kad sunkiau iš vienų fakultetų, tarkim, pasirinkti, nes yra stiprus kandidatai, kiti galbūt fakultetai vangiau dalyvauja, bet šiaip atranka buvo sklandi ir sėkminga. 100 geriausių universiteto absolventų ne tik nemokamai lankys įvairius seminarus, bet ir turės galimybę būti labiau matomais verslo atstovų ir sulaukti daugiau darbo pasiūlymų. Projekto dalyviai bus pristatomi specialiuose projekto partnerio cvonline.lt ir karjeros centro portalų skiltyse.